Pietrytiniame Gedimino kalno šlaite antradienį prieš pietus aptiktas į sprogmenį panašus daiktas. Į įvykio vietą iškviestos visos specialiosios tarnybos. Apie 10:36 gautas pranešimas, kad Vilniuje, Gedimino kalno papėdėje, pietrytiniame šlaite rastas karo laikų sprogmuo. Apie 11:00 įvestas planas skydas, iškviesti išminuotojai. Išminuotojai apžiūrėję radinį konstatavo, kad rastas 120 mm minosvaidžio minos stabilizatorius. Pasak kariškių, pavojaus radinys nekėlė. Apie 12:33 planas skydas atšauktas. Išminuotojai sprogmens liekanas išsivežė.